Ateik čia, nu, greičiau. Ateinu, ateinu. Kas čia per vieta? Jugi čia gražu. Nagi, susipažink su mano berniku. Čia yra Rafalas. Labas, Rafalai. Na, gerai. O ne, čia vėl užpūlė. Bet jeigu aš turiu, va matot. Čia jų moka. O kur tu, daugai? Aš čia. O ne, bėk, bėk, rečiau. Ak, na gerai. Einam pasivaikščioti. Gerai. Kas čia dabar? Aš sušalusi, aš neturėčiau čia būti. Ak, ką dabar daryti? O ne, ką dabar daryti? Ak, ką dabar daryti? Kaip tu čia atsiradai? Prašau, padėkit. Ką dabar daryti? Nagi, padėk. Galim pagaldyti tavo lovą. Ai, gerai. Eina. Na, gul... Ak, aš tavęs nepaimsiu. Eik pati. Ar tavo vieta? Ne, čia. Ak, na gerai, einam dabar pasivaikščioti. Eina. Eina. Ak, čia upelis. Nagi, šokinėkiu. Ui! Kokia čia vietovė, kokia graži. Manau, kad čia labai baisi. O ne, raganos namas. O ką dabar daryti? Skrendam namo. O ką su gyvūnais? Paliekam, jie mumis ras. Gerai, bėgam. Kur dar?